esu Gabija Lakytė, man yra 21 metai, aš esu iš Kauno, bet gyvenu Vilniuje. Ir scenoje esu nuo 4 metų, bet tokiam projekte kaip finalo ketvirtas dar dalyvauti neteko, todėl aš esu čia. Gabijai Lakytei tik 4, bet ji puikiai dainuoja. Čia matot istorinį momentą, kai prasidėjo realiai mano muzikinis kelias, kai buvau 4 metukų. Ir dainavau Lumės juostoj Pepė Pelėda. Muzika, kuriu nuo tada, kada save prisimenu. Ir net taip seniai radau Kaune savo sąsvinį, kur aš rašydau dainas. Ir kadangi neturėjau galimybės kaip jas įsirašyti ir tuo metu dar nemokėjau groti pianinu, tai tiesiog atsimindavau kiekvieną dainą pagal puslapius. Tam, pavyzdžiui, atsiverčiu, aha, čia tokia, aha, čia tokia. Tai va, ir kažkaip man tuo metu tai atrodė visiškai natūralus dalykas. Muzika yra ta veikla, kurią man labai gera daryti ir man yra labai gera dainuot. Ir dėl to man yra labai svarbu pasiruošimas. Todėl finalo ketvirtą sekiau nuo pat pirmos laidos. Ir praeitą sekmadienį atėjau kaip žiūrovė, pajausta visą atmosferą ir pasižiūrėt, kaip viskas vyksta. O šį sekmadienį aš esu čia ir noriu padainuoti jums. Ponios ir ponai, pasitikite mūsų pirmąją pretendentę šį vakarą. Gabija Lakytė, come on! Labas vakaras. Duok penkis, paprašau. Rolandai, duok pirmą. Rolandas pirmas rankai iškėlė ir tu man duok. Gabija, labas. Sveika atvykus į finalo ketverto sceną. Sveiki kaip jautiesi? Nusiteikus karingai labai, man atrodo, kovingai. Jo, šiandien taip. Mes turim klausimą, kadangi pamatėme tavo praeities pasirodymus, ar tu nesi Laimos Lapkauskaitės mokinė? Ne. Ne, nesi. Ne. O tavo vadovė pirmoji nėra čia šiandieną? Ne. Ne, nėra, pati savarankiškai atvykai. Taip, pati savarankiškai jau. Gai, fainai, man šaunuolė, labai gerai. Dabar aš tikiuosi, dabar susikaup, surimtiek ir stiprybės tau, tikiuosi gausi savo šansą. Mes tave palaikysim ten, sėkmės. Ačiū. Ačiū labai.
Ačiū. Gabija Lokytė. Mergaitė darbingis. Išnešė iš karto visą studiją. O ko dabar čia susikuklinai? Nesikuklink dabar. Nebijok, čia normalus žmonės, nieko baisaus tau nepasakys. Taip, mes atiduodame tave iš šių geležinių teisėjų rankas. Prašom. Aš pirmas labai noriu. Man labai patiko, tikrai Gabija atėjo labai... Ačiū labai. Atėjo labai... Mano įspūdžiu labai geras, impozantiškas žmogus, kuklus žmogus ir iššovė tokią bombą iš karto. Ir man atrodo, atlikėjai labai svarbu, kad žinai, kai jis pasirodo, tai vat, man bent jau sukėlė tokius jausmus, kaip aš norėčiau su ją pašnekėti, kaip aš norėčiau ją pažinti ir nu, tokią empatiją, kad labai tikrai tu mane sudominai. Tai ačiū, labai ačiū tau. Ačiū. Tai Gabija. Puiku, nuostabu. Ir aš labai atsakingai noriu pasakyti, kad kiekvienas atlikėjas užlipęs ant šitos scenos, šitame televizijos šou, yra jau tikrų tikriausias atlikėjas. Jis gali lipti ir į didžiąją areną, nes jūs esate to verti. Taip, kad tai, kad tu šiandien parodėjai, buvo puiku, nuostabu. Ir aš tikrai labai tikiuosi, kad tu greitai užlipsi dar didesnį sceną. Nu, čia rimtas pagirimas yra. Labai. Egidijau, ar jau kvepia dvikova šiandien pirmąją, kaip manai? Galvoju, kad geras balso presas, dar reikėtų ir presą sutvarkyti tikrą. Nu šiaip, pavardė Lokytė, bet kai galvojau, kai Lokiukas išeisi, tai, bet kaip pradėti dainuoti, pavirsti į panterą, labai gerai, akis dega. Aš tą praleidžiu ir galvoju, kad ten tikrai tu kažką iš ten šiandien patrauksi. Va taip netgi. Ačiū labai, ačiū labai mūsų teisėjams. Gerai. Egidijau, tu nori dar kažką papildyti? Jo. Ne, viskas. Viskas, gerai. Ramu. Mes, kaip suprantu, iš Egidijaus kažkokį tai jau simbolišką nusteikimą žinom, tačiau nežinom iš kitų mūsų teisėjų. Ir aš labai norėčiau, kad jūs dabar paskelbtumėte savo verdiktą. Brangus teisėjai, skelbiam. Pateks Gabija Lokytė į kitą... Mes jau sprendžiam teisėjai, ar ne? Mes išsiaiškinsim. Nežinau, nori tu pasilikti su šia puikia pretendente, ar paliksi mane, Rolandai? Ne, nepaliksiu. Kodėl? Mes su Rolandu šiandien labiau dera, man atrodo. Sorry. Būnant, gerai, einu aš ten. Gerai. Iki. Gerai. Ačiū labai, faina, malonu iš jūsų pusės. Gerai, bet juokas juokais, dar niekas neaišku. Iš tiesų ir aš noriu paklausti, ar kompiuteryje mes turim visus teisėjų sprendimus. Teisėjai pažymėjo savo ženklą, tad... Viskas. Visus teisėjų sprendimus mes turim netrukus ir apžvelgsim. Noriu priminti visiems žiūrovams tam, kad Gabija gautų savo šansą ir galėtų mesti iššūkį vienam iš sosto užkariautojų čia, iš finalo ketverto dalyvių. Ji privalo surinkti trys teisėjų taip. Trys mėlyni apskritimai čia, viduryje, šiame žiede ir reikš, kad tu turi savo šansą. Ar taip nutiks šį vakarą, visai netrukus ir sužinos. Jeigu jūs pasiruošę, brangų žiūrovai, dėmesio. Pirmasis... Taip, arba ne. Toks, kur... Aiškart visi trys taip! Wow. Tomas! Žvėtumės!